Nu tai ką, labas rytelis, brangieji. Judam toliau, dar vieną dienelę. Volvo kol kas nenuvilia. Važiuoju, viskas gerai. Šiandien tik nekomercinis vėjas, labai prieš vėją važiuoju. Tai biški blogai. Wow. O matot, morka naujas toks. Va su tokia, čia, va čia ta pati, va su tokias priekabas tampė prieš tai mano morka. Iš tos firmos pirkau, Šadė Transport. Matot, kaip atpažįsti savus važiuodams. Va tai tokia stikliorių priekaba, va, buvo, čia stiklus vežiojusi tokiom. Tokia stampė. Šiaip morka, kur žiūrėjau, kur važinės, tai šiaip centrinė ir pietinė Europai pagrinde. Visi aptarnavimai buvo daryti Vokietijai, Prancūzijai, Ispanijai. Neskaitau, nėra blogai. Gerai, kad nevažiavo į Skandinaviją, gal ir važiavo, bet gal ne tiek daug. Bet gerai, kad nevažiavo, tai nesurūdėjo taip bus, kaip galėtų surūdyti. Nežinau, ar jo čia didelius svorius skaitos tampė, ar mažus, tie stiklai turbūt, nežinau, ar labai sunkus. Bet turbūt irgi ten nuveži objektą ir tuščias grįžti į gamyklą kažkur tai. Tai gal nemažai tuščių kilometrų turbūt. Jeigu ir sunku veži, bet tuščiais nemažai gaunasi. Tai gal nelabai nujotų. Gal dėl to ir kilometrų daug palyginus, o metai dar geri. Šiaip jeigu būtų man morka, sakau, atsukę iki kokių 600 000, tai pagal išvaizdą aš būčiau patikėjęs, kai jai 600, kokie 500. Tik tais, kaip sakoma, kilometražas išduotų, kad daug pravažiavo. Bet nėra čia kažkoks dar ir kosminis pravažiavimas, po 150 į metus, tai čia nieko čia labai ypatingai daug nėra. Nes kaip būn, pavyzdžiui, su 2 vairuotojais, tai ir 200 gali įviniuoti kaip nieko į metus. O, tai 150 čia gerai važiuojant, po 12 000 su kapeikom į mėnesį, per metus va ir gaunas tiek. Tai normalus kilometražas, sunkvežimį. Normaliai naudojant viskas, kas mažiau realiai, tai yra jau tipo, mažai pravažiavus. Jau anas Inkels buvo, kaip pirkau, 9 metų senumo ir turėjo tik 1 milijoną, tai jau skaityk mažiau gerokai važiavo. Panašiai kaip aš dabar važiuoju. Tai va. Bet kol kas viskas gerai. Pypčiui, bet važiuojam. Tai labai tikiuosi, kad Volvo namo parveš. Susitvarkysim ir judėsim toliau. Nu ką, brangieji, sustojau Makse. Pauzikę pasidaryt. Sakau, reikia biškį mešlainį kokį suvalgyti. Va, pavalgysim mešlainių ir važiuosim toliau. Reiks dar prieš keltą kažką pavalgyti. Šį kartą plauksiu su Tatalainu, kadangi tuščiam pigesnę kainą duodu. Tai va, tai sakė, kad ten nelabai Mišelina, seniai neplaukiau jau, bet sakė, kad nelabai Mišelino žvaigždučių daug. Ir šiaip iš papraeitą kartą man ne kažką. Va, tai reikia dar prieš keltą kokių koldūnų išsivirt pavalgyti. Va. Šiaip Makso burgeriai man patinka. Aišku, ne tokie kaip aš pasidarau. Nieks tokiem neprilygs. Bet skanus. Va, Švedijai komplekčiuks toks 120 gal kronų. Čia kažkur 11-12 eurų. Va. Tai ką skanaus. Kapuojam mešlainį. Nu ką, gerbimai, judam toliau. Pakapuojam mešlainį.
geras mešlainis visai. Aišku, ne toks kaip mano, bet still neblogai. Nežinau, man, pavyzdžiui, kai burgerius darais, atrodo, čia toks patiekalas, kurio neįmanoma sugadinti yra, nežinau. Kaip ir kiaušinienės, pavyzdžiui. Be niekas, skaniai, iškepiai tos kiaušinius ir gerai yra. Išskyrus makrofleksą ten keltose, kaip jie sugeba padaryti tą neskanų, aš nežinau, bet aš jeigu nenusūdai, tai turbūt ir gaunasi viskas su to kiaušinėliu. Tai sakau, man mistika, kaip ten tą šlykštų padaro tą beskonį makrofleksą keltę, tai aš nesuprantu. Va, tai kas gera, viskas gerai, važiuojam toliau. Liko mažiau negu 200 km iki išsigelbėjimo. Jeigu iki Vilniaus nedatrauksiu, tai blogiausiu atveju į Klaipėdą užvažiuosiu penktadienį, jeigu bus kažkas tam pakelta. O daugiau nieko. Šiaip šitie visi tokie gedimai, DPF-ų, ten purkštukų kuro, ten kai nesived, tai viena iš priežasčių yra, kodėl aš nesirenku lengvos mašinas dizelinės. Šitie visi DPF-ai, purkštukai, nu gerai, sunkvežimiai dar nėra išeities, nėra ką daryti. Čia dizelis yra vis tiek numeris 1 transporte ir niekur nedingsi. Bet lengvikėse tai nežinau, nu tai išvažiuoju kur nors į kelionę, čia tau dabar pradėtų knisti protą koks nors DPFs netikėtai. Ten nervus gadinsias, o benzininį nieko nebūn. Nežinau, aš pats jau visą gyvenimą nesu turėjęs dizelinės mašinas. Dujų važinėjau. Jokių problemų iš vis nėra. Kokia babina ir žvakės pasikeitė ir viskas. Gali ant dujų, gali be dujų, nesvarbu, bet benzininė mašina kaip būtų. Tai jokių problemų, iš vis nieką taisyti nereikia. Jokių nesąmonių nėra, jokių brangių purkštukų, jokių turbinų, jokių nieko nėra. Jokių adiblių, jokių DPF-ų, jokių temperatūrinių daviklių. Dažnu atveju net ten sankapų tų plaukiančių nėra brangių. Nu dabar naujesnėse gal yra, bet seniau tai nebūdavo dar. Vien smagratas, atsimenu, ten 2000-3000 litų smagratas kainuodavo, tai plaukiantis, tai kosmosas, dėl to, kad dizelis. Ten ir diržų keitims brangesnis, atsimenu, dizelių būdavo ten viską. Dabar nežinau. Nebesusiduriu, tai negaliu pasakyti įsilėgėti. Bet va, tai su tais dizeliais, žiemą šalt visą laiką su tais dizeliais, ten, kol sušyla, jeigu vebastas nėra kokios, tai ar pašildymą papildomą, tai šals tas motors pastoviai. Kol iki darbo nuvažiuoji, tai į nesušilsto visai. O man už 2 kilometrų pradėt pūst ant benzą. Iš to klausimų, žinau, ką iš Motogurio juokėsi, kad jis čia dujininkas yra. Aš tai niekiek nesijuokiu, pilnai suprantu, į pinigus staupa, į nieką blogo ir viskas gerai. Ir neturi problemų su mašina iš vis jokių. O su dizeliu tai nežinau, transportą kai naudoja, tai gerai, nu, tai čia benzininė nėra Volvo benzininės. Tai dizelis čia tinka. Tai aš tai neperku dizelinių. Aišku, ten tas sukimo momentas turbininio motoro smagus yra, kartais paspaut greitkelį. Gerai, aišku, važiuoju viską, kol važiuoju. Bet aš tai neperku. Man benzas yra gerai. Va. Nu, aš tokios nuomonės. Aš benzinininksas. Šiaip. Papostringavau, pasakiau viską. Kaip dar komentarų yra apie DPF-ą, kad aš čia kažką modifikavau, kad aš čia sumažinu atblių suvartojimą, dėl to čia man užsikimšant. Labai daug patarimų komentaruose, net nustebęs aš pats. Iš viską čia susproks variklis, kiti rašo, ar turbina, čia kad mirsi. Aš manau, neduos čia Volvo savęs nuskriausti. Jeigu matys, kad kažkas negerai daros, duos man 20 km/h greitį ir kukuosi. Bet jau mažiau liko negu 200 kg, tai gal
Ir ant 20 gal nuvažiuosiu šiandien. Aišku, visą dieną važiuoti reikėtų. Bet šiaip. Tai va, tai dideliais, tai sakau, va, tokios problemos, kai lengvikėse prasideda, tai iš vis bjauru yra. Aišku, sakysit, reikia normalų kurą pilti ir jokių problemų, ten viskas, nu, bet vis tiek, žinau, kad visi, kai tik su dizeliu papuolu remontą, tai 1000 moka, aš tai nesu 1000 mokėjęs už remontą benzinės mašinas. Lambda zondą pakeitė, babinas ir žvakės. Tai viskas. Daugiau nėra ten ką keisti. Brangiausia dalis tai lambda zonda. Koks 100 eurų. 100 pam. Tai tiek žinių kokios. Judam. Kaip čia. Nu ką, brangieji. Baigęs mano kelionę. Atvažiavau į parkingą, Karlshamne, prie kelto, viską. Ne šiaip sau yra Volvo namo parvež. Tai kol kas parvežė, galim sakyti. Jau ant 20, jeigu ką ir davažiuosiu į vietą, iki kelto, dešliaušiu. Va, tai gerai, liuks. Blogiausia atveju Klaipėdoje į servisą, bet norėčiau Vilnių, maža kas užtruks, tai gali namo važiuoti. Tai va, kol kas tiek. Kelionė sėkminga gavos. Maždaug su šitą klaidą jau kokius 2000 km bus nuvažiavęs iki Vilniaus, jeigu skaičiuoti. Tai normaliai. Nu ką, brangieji, važiuojam į keltą. Į pirmą aukštą. Viską. Dar vienas rakursėlis. Kaži, labai bjauriai čia reikės statytis, ar ne? Gal per galą išvažiuosim, tai čia gal bus šiuolaikiškai. O atplaukia Patrija dar DFDS-a. Gal bus kaip Skandinavija, nes Tatalainė tai greitsboardings. Matau, kad stojas visi. Telefonų kalbas va. Svarbu veidrodžio nenusibraukti savo. Žiauriai prie pat ein. Kaip čia išlipti reikės? Kažin. Nu ir viskas labai kaip Skandinavijos šalyse. Užsidaryti veidrodį reikės. Dešinės pusės irgi. Mažai mašinų. Užsidarom šalį. Viskas. Galim eiti. Nu ką, einam koridorium. Šiaip viduj tvarkings tas keltas. Kol kas atrodo. Kažin, naparniką turėsiu. Kajutė. Švaru tvarkinga. Imu šitą. Kažin, būsiu viens ar dar duos ką nors. Kas čia? Ofisiuks, o čia didelis dušas. Daug vietos, nereik duris atsidarius sėdėti. Į dušę pasilenkus
Bunka, kai jeigu kojas nori nusiplauti, kad reikia subinę remės į sieną. Tai būn tokie. Nu, kol kas viskas gerai. Neturi nusiskundimų. O, su vaizdu per langą. Viską. Einam paslankėsim pakeltą piškį. Nu ką, va toks va čia yra kelts. Seniai neplaukiau su šito laivo iš vis turbūt niekad. Kažkoks kitas lygtais girdžiu personalas lenkiškai kalba. Atplauksim 9 rytą. Va, yra tvarkaraštis. Va, galima eit pavalgyti. Nu ką, sriubos kažkokios čia pomidorinė ar kažkokia tai neaiškia. Želė turiu, vištieną su bulviam ir salotos su šparagais kažkokia tai. Nu, čia 3 pasimaišiau. Pažiūrėsim, ar valgoma bus.